Labadiena, su jumis aš, Gidūnė Dalia Sekmokienė ir LSMU maisto saugos katedros profesorė. Ir aš labai seniai domiuosi aukštesniaisiais grybais, labai daug domėjausi kordicepsus, daug jo vartojau, bet domiuosi ir grybų, kuris turi daug pavadinimų. Galbūt jūs net nežinojote, kad tikrinis blizgutis yra labiausia Kinijos imperatorių mėgstamas grybas. Ir tikrinis blizgutis auga Lietuvoje ir netgi sukelia medžių puvinį, panašus į tokią kempinėlę ir gelsvas. O gelsvas yra geresnis negu juodas, taip įrodo mokslas. Ir labai skatinu Lietuvos retesnių augalų augintojus, aš nežinau, čia ar vaistažolių augintojus, ar net ūkininkus auginti ir pardavinėti, nes iš Kinijos atvežam dažniausia brangų. Dabar dar kartą pakartoju, tai yra tikrinis blizgutis. Susirasit jos nuotraukas Google ir kad jis yra ant medžių kamino augantis ir geltonas. Japonijoje jis vadinamas reiši ir Kinijoje linji ir verčiamas nemirtingumo grybas, nes gydo labai daug ligų. Aš aptarsiu ir apačioj dar perskaitykite prašymą, būtinai duosiu nuorodą į mokslinius straipsnius, ypač kurie norėsit vartoti onkologijos profilaktikai. Tuos straipsnius atsispausdinkit, parodėkit savo gydytojom ir tik pasitarę su jais vartokit, nors šiaip tai yra valgomas grybas. Lotyniškai Ganoderma lucidum. Visus šituos pavadinimus, tikrinis blizgutis, lotyniškai Ganoderma lucidum, reiši ir lindži rasite aprašymą. Jį būtinai perskaitykite, nes kaip minėjau, ten nuoroda į mokslinius straipsnius. Dabar apie linksmesnę tokią istoriją. 2014 metais teko būti Kinijoje, Hainanio sala. Labai labai nepaprasto grožio, štai įdedu dvi nuotraukas iš tos Hainanio salos. Ir ten mes gyvenom viešbutį, kurio vienas kambarys, tik tai sakant, visas aukštas buvo ne kambarys, kinų medicinos centras ir Rusi. Ir mes ten gavom pulso diagnostiką ir įvairias procedūras, masažus, o tų centrų labai daug. Ir kadangi tą ekskursiją organizavau aš ir buvo labai daug gydytojų, suorganizavom gan pigiai, tai man padovanojo grybą ir nežinojau, kaip jį vartoti. Jis, aišku, didesnis negu Lietuvoje augantis, buvo didesnis negu mano delnas ir gan rudas. Ir aš tada dar labiau jo pradėjau domėtis ir net YouTube žiūrėti, kaip JAV, Japonijoje gyvenantis ir nusipirkė tą grybą, kaip jį ruošia, kaip jį verda, kaip daro ištraukas ir aš pati taip jį vartoju. Nes gavau ne ekstraktą, o grybą. Labai daug šito grybo dabar kaip lindži pavadinimų yra visose vaistinėse, pažiūrėjau, arba veik visose ir daug interneto firmų. Todėl vienos neišskirsiu, nes aš ir nežinau, kur geriau, kur ne. Ir jeigu turi draugų multimarketingo firmose, taip pat yra. Ir kągi jis gydo? O jis vadinamas imunomoduliatoriu. Dėl to, kad ne tik stiprina imunitetą, bet sergantiem autoimuniniam ligomis taip pat labai gerai jį sumoduliuoja. Mes net tiksliai nežinom, kas nutinka sergant autoimuniniam ligomis, kodėl svetimas ląsteles padaro mūsų imunitetas savas kaip svetimas, tiksliau kalbant, ir pradeda tiesiog nebeatpažinti savų ląstelių. Ir jau tikrai mokslo įrodyta, kad tas imunomoduliuojantis poveikis labai geras ir autoimuninis visomis ligomis. Už tai gal ir vadinamas nemirtingumo grybu. Nors senovės japonai, kinai prie visų sunkių ligų jas naudodavo ir didesniais kiekiais naudodavo imperatoriai. Taip maždaug po pusę gramų. Dabar arba džiovina juos, arba liofilizuoja. Liofilizavimas yra išdžiovinimas vakuume, kur būkta įsilaiko daug geriau visos savybės. Tikrai tai įrodyta. Tai imunomoduliatorius. Mūsų imunitetas, kai susimoduliuoja, reiškia, susiharmonizuoja, ar jis per stiprus, per silpnus. O imunitetas labai sudėtinga tema. Jeigu norite, aš atskirai labai populiariai pakalbėsiu. Bet kalbant populiariai, visada daug kas iškraipom. Todėl aš tiesiog giriu tą grybą, nes jį giria mokslas. Ir praktika. Ir skatinu auginti. Taigi, be imunomoduliatoriaus ir imuniteto pakelimo, kas dabar labai aktualus, nes mes daug ligų galim nugalėti, jeigu turim atitinkamą imunitetą. Jis yra pripažįstamas kaip labai geras
mūsų centrinėje nervų sistemoje. Mažina stresą, mažina nuovargį, gerina miego kokybę, bet vis tiek turi būti vartojama pirmoje dienos pusėje, nes jis kaip ir žmogui duoda energijos dirbti ir gyventi ir vėlai vakare gali netgi patonizuoti, nors šiaip smegenys sumoduliuoja, nuima stresą ir nuovargį. Ir tada yra straipsnių, kad tikrai gerina miego kokybę ir netgi pirksite kai kuriuose vaistinėse, yra trumpas aprašymas, kitose nėra, aš perskaičiau, ką rašo ir vaistinės, ne tik mokslinių straipsnių. Tai kai kur užrašyta, kad imunomoduliatorius ir pagalba miegui. Sureguliuoja ir neleidžia kilti cholesterolį ir mažina jį. Gal ne tiek daug kaip ožragė, ten cinamonas, bet irgi mažina cholesterolį. Kodėl pasižymi visom tom savybėm? Labai daug polisacharidų, grybų polisacharidai normalizuoja žarnyno funkciją, tai atsiminkit žarnyno ligomis, ypač žarnyno vėžių. Triterpenų turi ir polifenolių. Polifenolių tai yra bioflavonoidai, suriša laisvuosius radikalus ir užkerta kelią navikų plitimui ir daug kitų ligų. Kodėl pakalbėjau apie sudedamąsias dalis? Nes tai parodo, kad yra be galo platus poveikis visam organizmui, netgi širdies ir kraujagyslių sistemai. Bet aš pavadinau savo video tikrinis blizgutis, tuo skatindama Lietuvoje auginti. Nu, mes tikrai turim be galo daug augalų, kurių neauginam. Jau dabar atsiranda netgi džiovintų šermukšnių šokolade ir kitų dumblainio daugiau. Tai kodėl tikrinio blizgučio neauginus ir neįsityrus jo sudėties. Antra dalis tai stabdo navikų formavimas. Ir aš pateikiu kelis mokslinius straipsnius, bet jūs užsidėkit žodį ganoderma lucidum lodiniškai ir kancer, cancer rašosi lietuviškai. Paprašykit jaunesnių žmonių, jums suras labai daug. Ir suras kaip vartot, po kiek vartot. Ir parodykit savo gydytojui. Be abejo, jis pasakys, ar galima pačios chemijos metu, ar tarpuose tarp chemijos. Nors tai aprašyta ir straipsnius. Bet visada, ką vartojate, nuo gydytojų nereikia slėpti. Dabartiniai gydytojai viską žino. Ir apie kordicepsą, ir apie tikrinį blizgutį. Gerai būtų, kad dar ir nuneštumėt ir tuos straipsnius, kuriuos aš pridėsiu. Nes straipsniai ką parodo? Stabdo navikų formavimasi. Ir ganoderma lucidum reiše, vai, prieš mane straipsnis in cancer treatment, kas lietuviškai būtų vėžio netgi gydimui. Labai daug yra straipsnių profilaktikai. Ir tikrai mes jau, kai ištinka didelė bėda, tai paimam, tada jau keičiam mitybą, sportuom ir taip. O šiaip turėtumėm ypač moterį savo gyvenimo pavyzdžiui rodyti, kaip gyvent mūsų vaikam, kad būtumėm sveiki. Nu, aš visada sakau, rūkytų tų gaminių, jeigu nenorim ten kepenų ar žarnyno vėžio. Beveik nevartot keptos muštos mėsos, nevartoti tik tai švenčių metu. Nežiūrėti, kas mums skanu, bet žiūrėti, kad būtų sveika. Ką įprasim, tai bus ir skanu, nes mūsų močiučių ir mamų valgiai. Bet čia jau gaunasi, kad jūs paklausysite, ar nepažiūrėsite kitus mano filmus, kad nesigautų moralizavimo, aš daugiau apie patį grybą. Nu, vis dėlto pradinėse stadijose labai daug mano pažįstamų vartojo. Vieni pasveiko, kiti, jeigu paskutinėse stadijose ir ne, bet tiek kordicepsą, tiek tikrinį blizgutį net ir Lietuvoje buvo ištyrė labai gerai tarp chemoterapijų, nes moment pakelia baltųjų kraujo kūnelių leukocitų lygį ir imuninė sistema gali geriau, reiškia, veikti tiesiog visą formulę, ne tik tai leukocitų, visą kraujo formulę pagerina, nes jūs žinot, kad chemoterapija kartojama tam tikrų periodiškumų ir jinai gali būti nedaroma, jeigu labai bloga kraujo formulė. Ir jeigu į biochemiją per daug nesigilinsim, tik šiek tiek, tai yra toks dalykas, kad labai greitai pagerėja kraujo formulė, atstatoma tiesiog per kelias dienas ir galima vėl taikyti tą chemiją, jeigu jūs jau pasirinko tokį kelią. Aišku, kad reikia klausyti gydytojo ir gydytis. Bet kiek aš jau minėjau, kad pirmos, antros stadijos, kol užauga iki milimetro dydžio,
Tai ir Steve'ui Jobsui manoma, kad 10 metų augo, tol kol galima buvo aptikti šiuolaikiniais prietaisais. Sako, tirtis, tai aišku. Kai jau galima aptikti, tai būna praėję 10 metų. Ir pirmas stadijas mes galime sunaikinti pasninku, gera mityba ir naudodami adaptogenus. Tai būtent vienas geriausių adaptogenų, bet ciberžolės, tai yra antioksidantas, imbiero. Bet veikiančioji priežastis, pagal kinų mediciną, tai kodėl nemirtingumo grybas, nes kai jie matuoja pulso diagnostiką ir matuoja akupunktūrinių kanalų veiklą, tai harmonizuoja visas penkias stichijas ir visus kanalus ir tuo būdu, aišku, o veikiant centrinę nervų sistemą šiek tiek nuraminamas tas stresas, nes stresas ir jaudulys ir mąstymas toks baimė, įtampa irgi yra kaip indikacija tokia didesnė tikimybė, kad atsiras onkologinės ligos. Tai įrodyta ir psichoterapeutų, skirstant ten žmonės į asmenybių tipus. Aš jau irgi ne kartą minėjau A, B, C, D. Todėl ramybė, kuri gali būti siekiama ir kitais būdais, ne vien vartojant Ganoderma ir Lucidum. Dabar apibendrinu. Apie priešnavikinės savybės. Pasiskaitykite dar patys, ką savo akim pamatote, tai geriausia. Ir pasižiūrėkite mokslinius straipsnius. Ganoderma lucidum, cancer ir galit scientific papers arba research papers. Jums padės jaunimas, kas esant vyresni, surasti tuos straipsnius ir atspausdinti nors kelis. O kurie vartojat profilaktikai, tai tikrai vienas geriausių papildų jūsų imunitetui stiprinti, centrinei nervų sistemai. Ir aišku, ir visom liaukom esančiom smegenyse, antinksčiam, pagalba miegui, mažina stresą ir nuovargį, žvalumą, nes prieš tai buvo žvalumas pagal kinų mediciną, mano pasižiūrėkit visai prieš kelias dienas išėjusi video. Il onkologija ir aš dar nepridėjau, kad ilgaamžiškumas, tas ir įrodyta, gerontologijoje naudodavo visi ilgaamžiškumui aukštesnieji asmenys rytuose. Taigi, irgi prasideda nauji metai, keiskite savo gyvenimą ir kažkurį iš adaptogenų pradėkite vartoti. Linkiu visiems sveikatos. O matote tą nuostabią šalį, kurioje labai plačiai kultivuojamas grybų auginimas?